ir iš anksto galima balsuoti toje ambasadoje diplomatinė atstovybėje pagal nustatytą grafiką. Taip pat, reiškia, yra dar viena priemonė, kada, reiškia, leidžiam ambasadoms išsiųsti laišką, reiškia, kada yra įsitikinus, kad tikrai tas rinkėjas užprašė, kuris turi rinkimų teisę, jam į namus, tos, reiškia, jo pranešto adresu, ir jisai turi tą laišką, kaip čia minėjo, pristatyti į, reiškia, ambasadą iki tam tikros dienos, reiškia, paštu, nes jeigu ateina per vėlai tas laiškas, jo mes jau nebeturim galimybę suskaičiuoti. Tai va tokios, reiškia, formos naudojamos užsienyje. Ir aš manyčiau, kad mes neturim kokių nors ypatingų nusiskundimų. Buvo pabejojimų, bet, reiškia, aš tikrai pasakyčiau, kad mes negaunam kokių tai, reiškia, skundų, kad kažkur tai kažkas piknaudžiautų, kažkas ten, reiškia, ar žmona neleistų vyrui balsuoti, ar už jį perbalsuotų, ar dar kažkokių tai, reiškia, kitų dalykų. Ne visi grįžta tie laiškai, bet nusiskundimų, kad, sakykime, šiuo atveju yra kokie nors pažeidimai, piknaudžiavimai, ar kažkas buvo, reiškia, suvaržytas balsuot, mes tikrai neturim. Replika, kad iš tikrųjų labai prašyčiau, kad vyriausia rinkimų komisija nepakeistų dabartinės tvarkos, kuri bent leidžia žmonėm, kurie už 3000 km, kur gyvena ir jokių būdų negalėtų ateiti koks nors darbuotojas į namus priimti balsą. Tai čia, reiškia, sąlygos yra visiškai kitokios ir labai prašau, kad, reiškia, atitinkamą dėmesį galima atkreipti į teisės ir teisėtvarkos pasisakymą, bet prašyčiau, kad jūs nekreiptumėte dėmesio į tai, svarstant ar pakeisti dabartinę tvarką užsienyje, nes iš tikrųjų mes irgi matom, kad yra šiuo metu naudinga ir ieškom tik dar pagerinimų. Ir jeigu to dar negalim padaryti, tai bent netinkim tas galimybės. Tai prašau. Dėkui. Aš tik trumpą komentarą. Taip pat buvo paminėtas atstumo, reiškia, tam tikras parametras, kad aš teisėtvarkos komitete lygiai taip pat kėliau, sakau, nelygiai teisiškumas susidaro ir šitoj vietoj. Nes Lietuvoje mes turim apygardas, kur žmonėm maksimum 40 km reikia nuvažiuoti, tai apygardų ribos iki savo balsavimo apylinkių ir ko gero net ir 40, gal net nėra tokio atstumo Lietuvoje, čia reiktų turbūt vyriausios rinkimų komisijos pirmininkas geriau pasakytų, ten keli kilometrai ar kiek. Tai o užsienyje iš tiesų yra kartais 1000 km, tai štai, prašau, jums nėra jokio lygiai teisiškumo, tai va štai galiojantis įstatymas. Bet, na, vis tiek tie argumentai nebuvo išgirsti. Germa Regina Narušė. Labai įdomu Lietuvoje, jeigu nesutinki su projektu, jis tampa prieš konstituciją. Yra labai graži priežastis, bet ar nėra čia yra kompetencija konstitucinio teismo, o ne atskirų čia žmonių nuomonė pasakyti prieš konstituciją. Bet ką mes atrodo nematom ar nenorim matyti, tai yra, kad užsienio lietuvių teisės yra pažeidžiamos dabar. Jos pažeidžiamos todėl, kadangi konstitucija leidžia lietuvių gyventi ne vien tik Lietuvoje, gali užsienį gyventi. Jis turi teisės balsuoti. Bet jo balsas dažnai neskaitomas, kadangi jis per vėlai ateina, ar neturi galimybės, kaip jūs paminėjot, gerbės pirmininkai, kad neturi galimybės skris 2000 ar 3000 km. Kai kada tas balsavimas paštu irgi neteina laiku. Antra turas beveik neįmanomas, kadangi tas laikotarpis tarp tų balsavimų yra toks trumpas, kad mūsų balsai nesiskaito. Tai iš tikrųjų konstitucija yra pažeidžiama dabar ir nepataisyčiau vienu galimybę, tai yra internetiniu balsavimu, tai yra nusikaltimas prieš konstituciją. Taip, Giedrius. Gerbiamas Pauliau, aš norėjau paklausti, kokia yra dabar galimybė, kad tas internetinis balsavimas būtų priimtas. Ar yra tokia galimybė iš viso dėl ateinančių rinkiminių metų, kadangi, kaip pats sakei, kad viena iš priežasčių buvo, kad slaptas balsavimas
yra prieš, čia nebūtų slaptas balsavimas, yra prieš konstituciją. Konstitucija buvo parašyta prieš kompiuterių amžių. Tai mes turim skaityti konstituciją tarp eilučių ir tos kompiuterius įterpti į tarpą. Technologija pasikeitė. Ar, nežinau, kodėl tą nepagalvoja komisija, kai tą svarsto, kad pasikeitė laikai ir pasikeitė atstumai, kaip gerbiama Regina sakė, ir tikrai, kad nepriimti tokį balsavimą būtų tikrai pažeidimas užsienio lietuvių. Ačiū. Dėkui už klausimą. Iš tiesų, aš gal savo trumpam įvadiniam pranešime nepaminėjau pasekmių teisinių, ką tai reiškia, kad Teisės teisėtvarkos komitetas siūlo atmesti. Tai mes esam tik papildomas komitetas ir dar, kaip minėjau, dar bus trys papildomi komitetai, kurie dar nesvarstė. Tai svarstys užsienio komitetas, biudžeto komitetas, informacinės visuomenės plėtros ir tada tik svarstys pagrindinis komitetas, valstybės ir savivaldybių valdymo komitetas, tada tik tai įstatymo projektas ateis į plenarinę posėdžių salę ir ten svarstysime. Tai kol kas didelių teisinių pasekmių tai neturi. Projektas vis dar gali būti Seime priimtas, tai yra Seimo narių plenariniai posėdžių salėje prerogatyvą apsispręsti. Tik tai aš paminėjau, kad tai yra blogas ženklas, kad štai yra mūsų komiteto nariai praktiškai visi balsavo prieš tokį įstatymo projektą. Tai už tai mes tą klausimą keliam laiku, nes mes, na, turbūt nesusirinksim, tik po pusės metų kitą kartą susirinksim ir tas klausimas, ko gero, bus jau tada pavėluotas, o dabar dar yra pats laikas susirūpinti ir, ko gero, aš kreipsiuos po svarstymų, kreiptis į mūsų komisijos narius, Seimo narius, kad, na, atlikti tam tikrą gerąjį lobizmo darbą, paaiškinti mūsų kolegoms, savo frakcijų kolegoms apie tokio įstatymo galimybę, galbūt ne visi atkreipė dėmesį į va štai šitos argumentus, kurie yra sakomi dėl lygiai teisiškumo principo, jis dabar yra pažeidžiamas, kad užsienio lietuviai kartais nuo savo apylinkių balsavimo gyvena tūkstančius kilometrų ir panašus argumentai, kurie galbūt ne visada yra išgirstami. Tai, kas dar prašė žodžio, mačiau kelią. Aš tik noriu dar tokią mintį sakyti, reiškia apie atstumus. Kadangi Rusijoje gyvenantys lietuviai, jie turi galimybę balsuoti sąlygos sudarytos, kur yra ambasada Maskvoje, Sankt Peterburge ir Kaliningrade. O ten, kur Sibiras, tolimieji rytai, tai tengi galimybių nėra. Ir jeigu daleiskim prieš, nu, sakysim, 2000 metais, kada buvo sudarytos sąlygos ir buvo atvažiavę atstovai į Krasnojarską ir mes tada surinkom tiek tai balsų, reiškia, ir jeigu dabar sulyginsi paskutinį kartą, kada buvo paštotas balsavimas, tai ten 10 kartų mažiau ar visiškai nebuvo įvykdytas jokis balsavimas, kadangi tie vokai ateidavo paštu, jau rinkimai praėjo ir tik ateidavo, reiškia, ir prašydavo, ar jūs balsuosit, ar nebalsuosit ir taip toliau. Tai vat, čia vat, kiek mes prarandam, reiškia, rinkėjų balsų, vat, jeigu nesinaudosim internetu. Tai vat, tokios mintys. Taip. Prašau, Irena. Taip, aš tada klausimą gal net ir statyčiau trupučiuką kitaip. Jeigu ne internetu, tai gal ar vyriausioji rinkimų komisija, ar Seimo nariai turėtų galbūt galimybių pasidalinti pasiūlymis arba pamastymis, kokiom kitokiom priemonėm galima užtikrinti tada aktyvesnį užsienyje gyvenančių lietuvių dalyvavimą rinkimuose. Juk iš tikrųjų mes jau girdim, kad labai daug balsų yra prarandama. Ne? Ir Pietų Amerikoje be abejo dar labiau. Ten jau yra ne 2, ne 3 tūkstančiai kilometrų, yra ten 10 tūkstančių kilometrų. Ir laiko klausimas jau šitoje vietoje yra tikrai labai jautrus. Tai gal tada galima pasiūlyti kokių tai papildomų priemonių, kaip įsivaizduojama galima nu, aktyviau raginti tuos pačius lietuvius, dalyvauti aktyviau rinkimuose ir užtikrinti, kad jie galėtų tai daryti.
Dėkui, kol komisijos nariai dar ruošiasi pasisakymams ir klausimams, aš norėčiau gal tą progą komisijos nariams leidus suteikti žodį gerimu Emiliui Dambauskui, jisai galbūt naujų argumentų išsakys mums irgi, su kokiais argumentais dar mums teks galbūt susidurti, tai gal šviežio idėjų įliekit, prašau. Man nemalonu tai prisistatyti, bet šiuo klausimu esu jūsų oponentas ir esu iš susirūpinusių piliečių grupelės. Tai garsiau biškai, arčiau mikrofoną. Taip, kurie kovoja prieš internetinį balsavimą ir jo įvedimą Lietuvoje. Prie to pačio, kuriu ir pilietinius interneto projektus, ne tik tuo užsiemu. Na, jeigu trumpai, tai mes kovojam prieš internetinį balsavimą ir pasisakom prieš jį, nes mūsų nuomonė jis yra nepatikimas, jis yra neskaidrus, jis pažeidžia istorijoje patikrintus ir atrastus demokratinių rinkimų principus. Ir dar vienas dalykas, kuris aktualus į Lietuvą ir tampa vis aktualesnis Estijai, pasinaudojant juo galima sukelti valdžios teisėtumo krizę, kas būtų mums labai neparangu. Tai yra užginčyti, kad valdžia išrinkta teisėtai. Dabar aš pasakysiu, dėl ko aš atėjau, dėl to, kad man tiesiog skauda širdį, tai kad mes pagal savo supratimą ir atsakomybę, kovodami už demokratiją, kaip mes ją suprantam, staiga atsidarėm priešingose pusėse su pasaulio lietuvių bendruomenė, su pasaulio lietuviais ir savo veikla lyg ir žlugdome jūsų bandymus suteikti pasaulio lietuviams daugiau galimybių būti atstovaujamiems Lietuvos valstybėje ir valdžioje. Tai, na, aš daug apie tai mąsčiau ir su savo bendraminčiais šnekėjausi ir, na, pradžiai noriu pastebėti du dalykus. Vienas dalykas, internetinio balsavimo koncepcija buvo iškilmingai patvirtinta prieš 5 metus. Per visus tuos 5 metus jinai Seime stringa ir nejuda iš vietos ir šis trečias kartas, kai yra tie projektai siūlomi, irgi neaišku, ar bus paskutinis, ar kažkas bus priimta. Štai Teisės teisėtvarkos komiteto sprendimas kol kas neparankus yra tai iniciatyvai. Tai, na, dėl ko taip yra? Dėl to, kad yra politinė ir iš mūsų pusės pilietinis yra pasipriešinimas tam dalykui. Na, mes turim savo nuomonę, supratimą ir mums tai atrodo svarbu ir tenka tą pripažinti. Kitas dalykas, tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad tai yra sunkus kelias, kuriuo jūs einate. Jis nėra greitas, nors atrodo, čia greitai padarysim internetu jau ateinantiems rinkimams. Praktikoje jisai stringa. Antras dalykas, kurį noriu pastebėti, yra tai, kad, na, mano supratimu ir nuomonė, internetinis balsavimas yra demokratijos iliuzija. Jis lyg ir suteikia patogesnės galimybės balsuoti visiems, bet ypač užsienio lietuviams, ar išeiviams, bet kurios, ar lietuviams, ar kitos šalyjams, jisai atstovavimo nelabai padidintų. Štai prieš 2 savaites vyko rinkimai Šveicarijoje, vyko balsavimas internetu, ir jie irgi nusprendė pabandyti duoti savo išeiviams balsuoti internetu. Daugiau kaip pusė tų išeivių balsavo internetu būtent, tuo naujų būdu, bet nei vienas iš 81 kandidato, kurį jie iškėlė į ten vietinės tarybas, nebuvo išrinktas. Tai yra, kad, na, realiai jam teko pripažinti, kad jų balsas nelabai daug ką remia. Nes jų balsas nueina į vietinės apygardas ir apylinkės, kur laimi vietiniai kandidatai, o ne išeivio ar užsienio šveicarų iškelti kandidatai. Tai turėdamas tai omenyje, ką aš norėčiau pasiūlyti jums ir kas mano supratimu, kad, na, tiesiog nereiktų kovoti vieniem prieš kitus ir galų galia visi norim Lietuvai ir jo žmonėms gero ir daugiau demokratijos. Pirmas dalykas, aš manyčiau, kad svarbus ir kas ir paskatintų pasaulio lietuvius ir balsuoti ir padidintų tikrai jų aktyvumą labiau negu patogumas, jeigu jie galėtų rinkti savo atstovus. Štai ir valdybos pirmininkė minėjo tai, kad, na, tiesiog dabar gyvena 100 000 Lietuvos piliečių turinčių balsavimo teisę užsienyje, tuo tarpu, kai vienas Seimo narys renkamas nuo 40 000 apytiksliai. Tai jeigu skaičiuot grinai skaičiais, tai jau keli Seimo nariai priklausytų. Politiškai kaip tas gali būti išspręsta yra kitas klausimas. Dabar, na taip, ką daryti, kai žmonės gyvena už 1000 km ir paštas lietai veikia ir panašiai. Taip. Praktiškai pažiūrėjus ir taip labai iš esmės, kodėlgi neduoti teisės ir galimybės, aišku, atitinkus tam tikrus formalius kriterijus, vietos lietuviam patiems susiorganizuoti rinkimų apylinkės.
Ypač jeigu jie renkasi savo kandidatą ar kelis Seimo narius, ar dar kažkaip, jeigu pavyktų tą teisę išsikovoti.